Šie savo mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalikmės. Jėzau esi, šie savo mūsų sielų, tu mane savo meilą apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilą apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilę apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilę apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilę apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau savo meilę apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilę apgaubk. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, Jėzau tamsybėse, nepalik manęs. Jėzau esi, šviesa mūsų sielų, tu mane savo meilę apgaubk. Sveikinu susirinkusius ir tie, kurie gyvai ir atėjo ir bandom tokį projektą, meditaciją krikščionišką prie židinio. Čia esam Šiaulių Ignaco bažnyčioje, antram aukšte prie židinio ir kartu norisi pasiekti kuo daugiau lietuvių ir Lietuvoje ir užsienį, kad
pamedituoti, kad mokintis krikščioniškai su Dievo žodžiu medituoti. Taigi, kas yra krikščioniška meditacija, tai pirmiausia, ta žodis meditacija vis skamba tai vienur, tai kitur. Ir jau anksčiau būdavo visokių transcendentinių ir visokių gydomų meditacijų. Bet meditacija yra krikščioniškas žodis su Dievo žodžiu. Atrasti Dievo malonę, Dievo veikimą, Dievo tą patį dvasę, kuri ir Dievo žodį užrašė, ir įkvėpė pranašus, ir pats Jėzus yra Dievo žodis. Norisi tą patį žodį atrasti šiandien ir dabar. Nes gali būti skaitai šventą raštą ir jisai toksai nesuprantamas, ką ten nori pasakyti, kai ten dar. Štai skaitant su malonė, su šventąją dvasę, tas žodis turėtų atsiskleisti. Ir aš, būdamas jėzuitas, naudoju ignacišką būdą, būtent su vaizduote, su įsijautimu, atrasti tą, kad prakalbėtų, atsirastų erdvė toje Dievo žodžio kiekvienoje eilutėje. Kaip ir Jėzus, jis atėjo į savo miestą Nazaretą ir jam padavė šventą rašto rytinį. Jis pasižiūrėjo į žmonės, pamatė jų lūkesčius, jų norus ir tada jis atsivertė tam tikrą vietą Izaijo knygoje. Ir ten buvo parašyta, kad viešpaties dvasia ant manęs, jis pašaukė mane, kad nešiu gerą naujieną vargdieniams. Ir sako, išsipildė šiandien tie žodžiai. Ir visi buvo pagauti tos malonės, to žodis tapo realybė. Tai ir dabar yra mūsų situacija, Dievas mato, kas yra toj situacijai, mato, kuo gyvenam ir nori prakalbėti. Ir tada Dievo žodis suskamba ir mūsų širdis atliepia. Štai tikrai, tai yra tiesa. Tikrai Dievas yra šito momentu, šitoj vietoj. Jis tikrai kažką tai atskleidžia ir tas kažkas yra daugiau gyvenimo, daugiau malonės, daugiau jo artumos. Ir tam, kad atsiskleistų Dievo žodis, reikalinga toks atsidavimas pačiam Dievui. Tikėti tai, ką mes darome, tikėti, kad veiksminga. Kad galiu šauktis jo ir jis atsilieps. Jis netoli mūsų, kaip sako šventas raštas. Jame mes esame, judame mes, patirdami jo malonę dieną iš dienos. Tai metodas, kurį aš naudoju, tai pirmiausia yra sustoti ir būti Dievo akivaizdai. Rasti Dievo akivaizdą čia ir dabar. Ir pasinaudosim vaizdu, esu čia šilčiau truputį, gal tik matysis židinio tik tai vaizdas. Bet esmė yra matyti Dievą čia ir dabar, tai pasikliauti. Kai jis sako, ateikite pas mane, kurie vargstate, aš jūs atgaivinsiu. Ir taip pat sako, pavest savo rūpešius, dėkau Dievui. Taigi tokie dalykai yra, jie atveria galimybę suprasti, kad Dievas yra čia. O po to antroji dalyje bus skaitoma šventas raštas ir ta šventas raštas po truputį žingsnis po žingsnio bandysim įsijausti, ką Jėzus sako, ką daro, kokie dalykai vyksta ir tada jis pabaigoje kalbėsimės asmeniškai su Jėzumi. Nebijokite vaizduotis panaudoti, nebijokite panaudoti savo jausmų, nes malda turi gyva būti, o tai yra, kai kažką mes ilgimės, trokštame, siekiame. Augustinas šventasis sakė, kad malda tai yra troškimas, tai yra dejonė, vidinė dejonė,
tarsi galėtum pasiekti kažką. Aišku, tai yra Dievo malonė, kad įvyksta malonė, tas mintis perkyčia, tarsi sudaro tokią erdvę, tokią pasitikėjimo momentą. Tai tiesiog meditacijos metu galima, aš vis kažką priminsiu ir pasakysiu, kad dabar kreipkim dėmesį į tai ir į tai, ir gali padėti, ir kas atrodo tinkama, bandykim įsijausti. Jeigu nieko nesigauna, tai bent jau širdies maldą kartokime. Pasitikiu tavim Dieve, atsiduodu, myliu tave, Jėzau, tu mano viešpats, taigi tas gali padėti mums. Tai geros meditacijos ir bandykim keliauti. Atsisėskim taip patogiai, kad nereikėtų dažnai keisti kūno padėties. Galim užsimerkti, jeigu tai padeda, jeigu ne, galim žiūrėti kokį į dangų kreipti savo žvilgsnį, ar į ugnį, jeigu tai padeda. Bet ar į paveikslą, į kryžių ir kelkim savo širdį į Dievą. Jau, kad esame čia ir dabar, tai yra didelė dovana. Kad galim suprasti, galima susivokti. Štai aš esu čia ir dabar. Štai esu Dieve, tavo palaikomas. Tu mane iki šiol palaikiai, jau vien tik, kad aš egzistuoju, vien tik tai, kad gyvenu, turiu kojos, rankas, daugiau mažiau gerą sveikatą, išgyvenau iki šiol. Tai yra tikrai didelė dovana, kiek daug, kiek gerų dalykų yra, kiek visokių susitikimų, įvykių. O dar kiek tu mus viešpatie globoji ir remi ir apsaugoji, tai didelis dovanos yra. Esu čia ir dabar. Esu čia ir dabar. Jau mane išskiria iš visos kūrinijos kaip žmogų. Supratimas, esu čia ir dabar. Dėkoju tau, viešpatie. Ir galiu tą dėkingą dvasią jau dabar turėti ir viduje vis kartoti. Ačiū tau, viešpatie. Ačiū. Ačiū tau. Ir atkreipiu dėmesį į savo, ką girdžiu. Girdžiu balsą, girdžiu dar ugnis šiek tiek. Kiti gal garsai yra, gal triukšminga gatvė ar kažkur kitur yra kokie garsai. Priimu juos. Leidžiu, kad jie būtų, nesipriešinu. Esu čia ir dabar, Dieve, dėkoju tau.
Gal iki šiol bėgau, lėkiau kažkur, galvojau vis kažką, sprendžiau dalykus. Dabar galiu sustoti, niekur nereikia bėgti, nereikia skubėti. Dėkoju tau, Viešpatie, kad esu šitam momente. Ir puoselėjau mintį, kad tikrai tai yra dovana, didelė dovana. Apdovanoji mane iki šiol ir ką dar nori, daug ką atverti. Todėl dabar dėkoju iš viso širdies. Tau Dieve. Atkreipiu dėmesį į savo kūną. Kaip jaučiasi mano kūnas, gal kažkas įsitempia, gal šalta, gal šilta, gal kažko stokoja, kažko trūksta. Galiu nuo kojų peržiūrėti visą savo kūną, kiekvieną narį. Ypatingai, kur labiau kažką jaučiu, pripažįstu, kad ar kokios bėdos yra, ar tiesiog taip turi būti. Dėkoju už savo kūną, dėkoju, kad funkcionuoja daugiau mažiau. Padeda susitikti, dirbti, šlovinti tave, gyventi. Galbūt kažką skauda ir negaluoja, tai galiu paprašyti Viešpatie, gydyk mane, gydyk. Kai tu vaikščiojai žemėje, tu prisiliesdavai prie žmonių, prie jų kūnų, su savo kūnu. Ir visi pasveikdavo. Paliesk Viešpatie dabar. Mano negalvojančius narius. Uždėk savo ranką iš savo gerumo, iš savo malonės. Trokštų tavo akivaizdos, tavo artumo. Nekartą parašyta Dievo žodyje, kad tu mus glaudi kaip motina glaudžia savo vaiką, dedant mūsų rankas, slėpi po savo sparnais. Tegu tavo artuma, tavo gydanti, tavo išlaisvinanti artuma, apgaubia. Kaip vaikas pasitikinčiai būna tėvų rankose, taip rami mano širdis krūtinėje. Niekur nereikia bėgti, nereikia skubėti. Randu geriausią vietą, geriausią būdą būti su tavimi. Ir vis keliu savo širdį, savo vidinį žvilgsnį į tave. Keliu savo dvasę kaip
smilkalo dūmai, kad kyla, kaip pakeltos rankos, pakeltas žvilgsnis. Ir ieškau tavo pritarimo, tavo maloningo žvilgsnio, nors galiu nieko nematyti, bet jaučiu, kad esi man palankus. Keliu savo dvasę, savo vidinį žvilgsnį tave. Nors tu esi dvasė ir tiesa, todėl kreipiuosi savo dvasę, savo vidumi, savo širdimi. Tu priimi mūsų menkas pastangas su dideliu džiaugsmu. Mūsų kaip mūsų atliepą į tavo meilę. Gal kažką vis prisimenu, vis kažką jaučiu dabar. Kažkokie darbai vis gal šmeikščioja. Ar įvykiai ką tik buvę, ar senesni. Ir nori mano žvilgsnį nutraukti. Aš vis keliu savo žvilgsnį atgal į tave ir tuos įvykius, tuos reiklus tau parodo. Gal yra kažkokios įtampos, kažkokie dalykai, kurie vis atima ramybę, tai visą tai keliu aukštyn į tave. Ateikit pas mane, kurie vargstate, aš jūs atgyvinsiu. Paveskite savo rūpešius. Paveskite savo gyvenimą. Esu čia ir dabar tavo akivaizdai. Dar nieko nematau, bet jaučiu, kad tu visada žvelgi į mane. Susikaupiu, kad tu esi čia netoli. Tu kalbėjai į širdį. Tu siunti savo dvasį. Tu alsuoji savo gyvybę. Tu kuri nuolatos mane. Todėl atsiliepiu į tavo kūrybą, į tavo veiklą manyje. Vis keliu savo dvasį, keliu savo širdį. Tarsi atsidušiu, tarsi iš gilumų, iš dvasios gilumų, iš širdies gilumų, stiepčiausi į tave ir šaukčiau tau. Tarsi leisiu ateiti į savo namus, kaip tu sakai, stovo prie durų ir beldžiu, kas atidarys, pas tą aš užėjusiu. Užėjk viešpatie, štai aš. Parodo, kaip tarsi atverčiau duris, tarsi stalčius atidaryčiau. Parodyčiau, kuo gyvenu, kas esu.
tarsi gėlė, kuri krypsta į saulę. Tarsi vaikas, kuris ieško gimdytojų. Kaip sūnus palaidūnas, kuris grįžta pas tėvą. Kaip pasiklydusia vis randama. Kaip pamestas pinigas atrandamas tarp dulkių. Taip lieku tavo akivaizdoje. Ir vis pavedu dalykus, kuriais gyvenu. Jeigu nieko neišeina susikaupti, įsijausti, galiu kartoti, pasitikiu tavim Dieve, pasitikiu tavim, pasitikiu. Ir kuriu ilgesį, skatinu ilgesį, dėmesį kreipiu į tave. Susikaupiu tarsi nieko kito nebūtų, tik tavo akivaizdą. Su visa pagarba, su visa meilė ir pasitikėjimu, kad tikrai man sekasi prisiliesti prie tavo artumos su savo menkom pastangom ir priemonėm. Leidėsi atrandamas, pajuntamas. Esu čia ir dabar tavo akivaizdoje. Išlieju savo širdį. Gal prisimenu žmonės, dėl kurių rūpinasi. Juos pavedu. Štai viešpatį. Pasirūpink jais. Globok. Pasitikiu tave, myliu tave, myliu tave. Visa, kas yra mano, tegul būna ir tavo. Galbūt noriu kažką sutvarkyti savo jėgom. Kažkokių skolų turiu, nebaigtų darbų, sveikatos problemų, dėl kitų labai, dėl ateities pergyvenu. Ta nerima, ta skausma, ta įtampa. Tarsi kokį daiktą pakeliu link tavęs, parodau štai, ko gyvenu, į tavo šviesą. Galbūt kūne yra ta įtampa, tai parodau viešpatie štai, atsidusėju su malda, atiduodu, paleidžiu, atleidžiu. Dovanoju. Pavedu tą, pavedu. Ir pasitikiu, kad taip ir vyksta. Kaip tu raginai, prašykit ir gausit. Belskit ir bus jums atidaryta. Pasitikiu tavo žodžiais. Tie dalykai nebaigti, nežinia, kaip jie turi būti, bet svarbus ir jie gyvenimo dalis. Pavedu tau su šitus dalykus, šitas bėdas, šitas mintis, šitus sunkumus. Pakilėjai tave.
atveria, parodo. Tikiu, kad tau svarbu. Klausi, ko nori, kad tau padaryčiau. Apie ką diskutuojate, kuo gyventi. Pavesk savo rūpišus. Pavesk savo gyvenimą. Ateikit pas mane, kurie vargstat, aš jūs atgyvinsiu. Pasitikiu tavo žodžiu, Jėzau. Ir atveriu dalykus, atveriu. Patikiu. Visą tą sudėtingumą tam. Tą beviltiškumą. Įtampą. Pavedu tą. Tarsi tavo rankas, tarsi. Prie tavo kojų, prie tavo kryžiaus, prie tavo altoriaus, prie tavo sostų. Esu čia ir dabar prieš tave. Tu žvelgi į mane, tu tiesi savo rankas, tu apgaubi, tu priimi, apšvieti, kartoji, kad myli. Kvieti ateiti. Visa, kas manyje krypsta į tave. Mokyk viešpatį dabar savo žodžių, atverk jį, kad patirtume tavo meilę, tavo artumą. Eidamas pro šalį, Jėzus pamatė žmogų, aklą gimusį. Jo mokiniai paklausė, rabi, kas nusidėjo, jis pats ar jo tėvai, kad gimė neregys. Jėzus atsakė, nei jis nenusidėjo, nei jo tėvai. Bet jame turi apsireikšti dievų darbai. Man reikia dirbti darbus, to, kuris mane siunti, kolei diena. Ateina naktis, kada niekas negali darbuotis. Kol esu pasaulyje, esu pasaulio šviesa. Tai tarės, jis spjovė žemin, padarė purvo iš seilių, patepė juo neregio akis ir tarė jam. Eik ir nusiplauk Sulamo tvenkinyje. Išvertus Sulamas reiškia siustasis. Tas jį nuėjo, nusiplovė ir sugrįžo regintis. Galim jausti, kad Jėzus eina per gatves, per miestą. Galim gal matyti jį, jeigu pavyksta. Svarbiausia, ką jis jaučia, ko jis ieško. Ieško žmonių, kuriems galėtų padėti. Nori juos išgelbėti iš pražūties.
Noriu jums atverti Dievo karalystę. Noriu turėti ryšį, užmėgsti santykį, kuris niekada nesibaigs, bus per amžius. Noriu kažką pasakyti, padaryti, kad žmonėms atsivertų karalystės džiaugsmas, Dievo artumas, norėtų amžinai pasilikti Dievo karalystėje. Jauskime tą Jėzaus norą, tą meilę. Kreipia dėmesį kiekvieną, sutinka kiekvieną žvilgsnį. Nori apšviesti, nori darbuotis. Aš esu pasaulio šviesa, kol diena aš esu pasaulio šviesa, darbuojasi. Dabar tas laikas, dabar tas momentas apšviesti. Jauskime Jėzus didelį norą, pasitikėjimą ir žmogumi, kad jis atsivers jo šviesi. Jauskime jo artumą, jo ryšį su kiekvienu. Kartu ir nori mums parodyti, kaip jis labai myli. Mes esame jo mokiniai. Štai mato žmogų aklą, gimusi, niekados nemačiusi šviesos. Nei dalykų nemat, viską supranta tik iš prisilietimų. Šviesa jam nieko nereiškia. Jo realybė yra prisilietimai, jo garsas. Jėzus kartoja, aš esu šviesa. Aš atėjau pasiųstas tėvą. Aš darbuojas. Ir aklasis pradeda tikėti, pradeda norėti, žadinamas jo ilgesys, būti pagydytų, atsiveria širdis, atsiveria jo ilgesys, naujos perspektyvos, naujo gyvenimo. Tiki Jėzumi. Tiki, kad jis gali keisti situaciją, kuri niekados neturėjo jokios vilties keistis. Niekados to dar nebuvo. Taip nebūna. Ir neatstumė Jėzus, ne. Nesipriešina. Leidžia, kad Jėzus priartytų. Netgi leidžia savo, kad savo seilėmis paliestų, purvo padarytų, šteptant akių. Nesipurto tokio artumo, tokio prisilietimo. Tiki viduje, bilėsi, kad viskas išeis į gerą. Leidžiasi, kad
kad taip vyktų. Ir Jėzus nurodo nusiplauti. Ir jis apgraibomis iš pradžio eina nusiplauti, bet po to jau mato visą realybę kitaip, praregi. Mato į Jėzų jo džiaugsmą, jo šypseną. Daugiau mato negu tik tai žemės šviesa. Jėzus pasirūpina, pats Dievas pasirūpina. Neprašius nieko, nesakius, tik nesipriešinant. Jau buvo pribrendęs, buvo atsivėręs praregėjimui. Ir ne tik kūniška, bet ir dvasinė. Nuo šiol mato ne tik žemiškus dalykus, bet ir išgyvena dangiškus Jėzaus palankumą. Jėzus rūpestį, kuris pasilieka visada. Kaip gilų antspaudą, gilų atvėrimą visose lygmenyse ir kūno, ir sielos, širdies. Susitaikinimą, išlaisvinimą iš visų murmėjimų, pykčių. Iš visų priekaištų kitų žmonių keiksmų, prakeikimų, savo gimtosios dienos, tėvų dejonių, artimųjų. Visa ta našta, kuri buvo prieš tai, keičiasi Jėzus žvilgsnį šviesoje, Jėzus šviesoje. Galim patys būti kaip akli prieš Jėzų, tokie ir esame. Ir norėti ir leisti Jėzų prisiliesti. Tegu skamba jo žodžiai mumis, aš esu šviesa. Aš darbuojusiu tavyje, tavo gyvenime. Aš apšviečiu tave. Prisiliečia Jėzus prie mūsų aklumo, kurtumo, mūsų nematymo jo kasdienybėje. Leidžiam, kad prisiliestų. Praverkime akis savo vidinės, matykime nuo šiol Jėzų šviesą, jo šypseną, jo geranoriškumą. Tą patį Jėzų, per kurį mes esam sukurti, atpirkti. Tą patį Jėzų, kuris žvelgs į mus amžinybėje. Ir mums ir amžinoji laimė. Tada matysim jį tokį, koks jis yra. Ir patys būsime jo matomi, pažinti, perkeisti. Tai yra amžinoji laimė būti su Jėzumi. Tai yra gyvenimo prasmė matyti jį besidarbuojantį.
priartėkime savo vidumi, savo jausmais prie Jėzaus, kuris mums atveria dvasios akis, atveria dvasinį regėjimą, gydo, laisvina ir kalbėkime dabar su juo. Galbūt padėkokime, gal kažką prašykime dar, ko trūksta, ko reikia. Šlovinkim jį, parodykim pasitikėjimą, adoruokim jį, išreiškim savo ilgesį. Jeigu neišeina įsijausti ir jo artumo nejaučiam, tai galim tiesiog kartot pasitikiu tam Jėzu. Myliu tave. Ir aš pati Jėzu, gyvo Dievo Sūnau, pasigailėk manęs nusidėjimų. Ar dar kaip nors jo vardą kartot. Vis kelkime savo širdį žvilgsnį į Jėzų. Tikėkim, kad mes prisartinam prie jo, nes jis labai arti.
Dėkokime Jėzui šitą maldą, šitą kelionę kartu, ką jis padarė mums, ką darydė. Prašykime, kad įkvėptų ir kasdienybėje vis jo ieškoti, jį atrasti. Pabaikime meditaciją Tėvė mūsų maldą. Tėvė mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Tai, mėlyjei, dėkoju, kad dalyvavote krikščioniškoje meditacijoje ir kol kas spalio mėnesio sekmadienis nuo 6 valandų bus transliuojama, o jeigu esate Šiauliuose, ateikite į Ignaco bažnyčią, čia prie židinio, ir galima medituoti, paskui vėliau stengsimės tęsti, nors ne kiekvieną sekmadienį bus įmanoma, bet bus iš anksto žinoma, kada galima, kada ne. Tai ačiū, kad esate ir žiūrėkite krikščionių. Užsiprenumeruokite krikščionišką meditaciją Facebook'o puslapį, kad būtų lengviau prieiti ir kitą informaciją gauti, o taip pat yra svajoju, kad YouTube'as padidės mano kunigas Mindaugas Malinauskas, tam, kad galim būtų transliuoti ir iš YouTube'o. Taip pat yra Patreon'o puslapis, kur yra apie 300 įrašų meditacijų ir rekolekcijų ir kitų mokymų, ten galima užsiregistravus mokytis irgi dalykus irgi medituoti kartu. Tai dėkoju, kad esate ir iki kitų susitikimų, jeigu Dievas laimina.